O, šviesos padavė, gerai. Tai va, tokios žinios dabar taip yra. Ryte buvo truputį geresnės žinios, dabar vėl truputį prastesnės. Tai situacija tokia, kad pradžiai jau buvom pradėję bendrauti su Rental Cars UK, tai anglų, kur yra jų būstinė, štabas. Ir atrodo, kaip ir visai jie buvo pradėję linkę bendrauti ir šnekėti apie refundą ir kitus dalykus. Ir tada sako, bet mes negalim šnekėti su raw powderiais, nes, nu, aš esu pagrindinis, o jie tiesiog trečia šalis, kur visiškai nepriklauso sutarčiai. Sako, tada mums reikėtų jūsų sutikimo, kad viską perleidžiat Bindaugui bendrauti. Ok, sakau. Parašiau laišką, viską duodu raw powderiams visą pilną atsakomybę už mane, už mano situaciją. Tada jie sutiko, tada Mindaugas parašė laišką ir vėl jie davė tą patį atsakymą, kad prašome nueiti į mūsų webą, suvest savo duomenis, tada ten spaust service ir tada ten jau prasideda tie visi dalykai, dėl ko refundas, nu, užpildyti visą blanką. Ir man to dalyko neleidžia, nes jau rezervo laikas prasidėjęs, prieš 5 ar kiek čia dienų, prieš 6 dienas prasidėjęs, 7. Ir viskas, jau tipo viskas įsibėgė ir jie nebegali refundinti atgal. Nors prieš tai visai šnekėjo ten draugiškai, kad čia kažkas pavyks ir panašiai. Tai vėl mes grįžom prie tos pačios situacijos. Tai dabar tiesiog parašym laišką, kad nu, tada jeigu jūs negalite padėti, mes kreipsimės į savo Revoliuto banką ir per Revoliutą išprašysime pinigų. Nes funkcija tokia yra, Revoliutė, tai dabar dar su Revoliutu susisieksim, išsiaiškinsim kokios sąlygos, ar tikrai ten viskas įmanoma. O kalbant, tai čia kalbant apie pinigus, apie gražinimą tų 2700 eurų, kiek aš esu sumokėjęs už automobilį 3 mėnesiam. Bet yra geros žinios, kad 26 dienai, kas yra už 3 dienų, bus rezervuotas automobilis jau per Lietuvos Europcarą ir siūs į Čilę. Ir viskas, visa sutartis jau keliaus ant raw powderių, o aš būsiu tiesiog kaip papildomas vairuotojas. Man iš tiesų ten su emailu reikės nueiti vietą, parodyti teises ir atsimti automobilį. Tai kas liečia pinigus ir kainą, tai yra taip, kad iš dalies Lietuvos Europcaras nelabai mato sistemui, kas iš tiesų yra Lietuvoje, kas yra Čilėje. Tai sako, realiai pasaky, ko reikia. Dviems varomams ar keturių varomų. O skirtumas gal tik tais kokių 150 eurų. Tai su raw powderiai sakom, imam 4x4. Tai Nissan X-Trail gauti nežinau ar pavyks. Bet dabar man atrodo, neklystu, vyksta va šiomis minutėmis rezervacija. Tai man atrodo, Citroenas kažkoksai bus, bet kokiu atveju turi būti 4x4, o kaina su pilnu draudimu, nes aš tada draudžiausi už 2,7 su daliniu draudimu. O dabar pilnas draudimas bus 4000 eurų. Bet su tais 4000 eurų tu iš tiesų gali vos ne kaip Cobra 11 skristi, apsiversti mašiną, nuvažiuoti nuo kalno, vos gyvas išlysti ir tau reikės nulį primokėti už sudaužytą mašiną. Tai čia gal kelionės pabaiga. Padaryti kokį commercial video. Ir tada su toksai krūvinas išlipo su papildojus. Tai čia sakėm į kelionės pabaigą, kokį dar dronelio kadrą iššausim, sukulsim mašiną. For fun. Tai jo, tai nes jeigu imant tą pigesnį variantą, tai iš tiesų kaina būtų labai panašiai 1000 eurų pigiau, tai būtų apie 2,8-2,9 eurų, bet tada iš dalies menkiausias įbrėžimas ar įlenkimas ir jie gali nugręžti iki 2,5 tūkstančių eurų papildomai. Tai iš tiesų pralošiam, o kelionė 3 mėnesiai. Niekad nežinai, kur į ką įbrisi, plus net ir žiūrės ten tų pačių dugno apsaugų, ten plasmasių įbrėžimus, nu, jie ten prie visko prisikabinėja. Tai net pats lietuviškas Eurocaras rekomendavo imti su pilnu draudimu, nes tada, nu,
visiškai ramus, gali savo keliauti kur tik nori ir ten pabraižyti, nepabraižyti arba nuo skardžio nuskristi. Tai va, ta prasme, automobilis bus bet kokia kaina, tiesiog dabar visa situacija sukasi apie pinigų grąžinimą, nes nu blembački tie rental carsai tai užsišikė žiauriai ir vos ne viskas, bukinimas prasidėjo, mes nieko negalim padaryti, mes negalim refundinti. Ir esmė, kad tie pinigai net ne euro karui nukeliauja, o lieka tarpininkam visa suma. Tai man šitas yra kosmosas. Tai bandysim visai kaip tik įmanoma kažkiek susigražint, kaip pavyks, neįsivaizduoju. Tai čia tokia buvo litanija. Žinau, kad gal kažkam nelabai įdomu čia šita situacija, bet nu, čia esminė man situacija, kaip išsispręs transportas šitoj kelionėj. Tai transportas bet kokiu atveju bus, niekur nesidės, tiesiog nenumatytos išlaidos. Čia blinas nekalbu, kad šitie bus galvos skausmas. Man sakau, tada, kai nudžiugino, nepasakė, kad Arūnui tinka 6 valandą įsijungti automobilį. Galvoju, viskas, problemos išspręstos, okei. Bet Trauks kaip parėjo. jie tada nežinojo apie tarpininkus. Išlindo tarpininkai ir viskas. Stabdis rankinis užtrauktas ir vėl viskas. O, Begbi, gyvenu gerai. Ir dabar Meksikano. Mama, nupirk man sombrero. Taip, tai tokios žinios. Sorry, dabar pas jus pusė 10, tai čia pas mane jau juda link 5 valandų. Buvo daug bendravimo, daug dėliojimosi. Tai žinios tokios. Jau gerai tai, kad susiderinau COVID testą. Blemački buvo biškių reikalų, čia atrodo taip paprasta, bet kai ten viskas prasideda ispanijolo kalba, vieni prašo RUT yra kaip čilietiškas asmens kodas, tai aš jo net negaliu gauti, nes čia tik vietiniai turi. Tai tokie dalykai, tada kitur ten irgi balamutas. Tai galiausiai radau, kur daro, tai labai taip įdomiai. Susipildai visą info ir pasas ten, na žinai, kaip visą laiką. Ir esmė tame, kad jie ateina į namus. Tai dabar tarp 8 ryto ir pusė 3 dienos jie gali ateiti anytime. Nėra specifiškai kažkokio laiko duota. Tai šitas dalykas tik iš tų visų punktų liko paskutinis apmokėjimas. Kainuos $50. Nu, realiai 5 eurų kainuos. Testas. Ir apmokėjimas vyksta tik tai su vietinė čilietiška kortele. Nesvarbu, ten prepaid, credit, debit, tai yra daug ten punktų, bet visos čilietiškos. Pasirašiau į suportą, sakau, ei, o galima nesu čilietiška su kažkom kitu, tarkim, Revolutu, PayPalu. Ne, deja, sako ne. Tai susisiekiau su šeimininkės sūnum, nes jisai žinau, kad turi kortelių tikrai. Jo, sako, jokių problemų, tai šiandien gal atvyks ir tada per jį sumokėsiu jam grynais, arba sako, tada jeigu ne, tada mano mama turi irgi kortelę. Tai žodžiu, apmokėjimas bus vis tiek, tai rytoj turi ateiti ir padaryti COVID testą. Ir per parą laiko maždaug bus atsakymas. Ir automobilis. Tai viskas. 26 dienai yra registruotas ir užsakytas Subaru Foresteris 4x4 su full insurance. Tai viskas tuom ok. Bet šnekam gal išeitų pasikeisti jį tą Subariką į Nissan X-Trailą 4x4. Tai 26 diena, kas bus už 3 dienų, dar kartą susiskambinsim su tuo punktu pirmuoju, kur nepavyko man gauti automobilio ir gal pavyks apkeisti. Šiaip jaučiu, Subarikas būtų kaip pati mašina geresnė už Nissan X-Trailą. Nežinau, čia manęs neteiskit, aš ne automanas, bet tiesiog, nu, ta prasme, visi logotipai, viskas jau buvo daryta ant X-Trail'o, tai būtų smagiau, kad X-Trail'as būtų. Ir plius ant jo aš jau susidėliojau visus logotipų maketą, kaip kas dėliosis, tai jau žinau, kad ant X-Trail'o tikrai tiks ta visa kombinacija lipdukų. Nu, tai irgi. Na, tai bet čia toksai niuansas, negausiu, tai negausiu, gausiu, nu, kažką
keturi įsvaromo gausiu tikrai, nes čia ta pati sistema, kad tas Subarikas 4x4 kaip ir opcija, daug šansų, kad jie gausiu, arba kažką panašaus. Tai kažką panašaus gali irgi būti ta pati kategorija 4x4, bet gali būti kitas automobilis. Bet dėl gražinimo dar irgi nėra aišku. Mačiau, kažkas komentavo, kad per Revoliuto neišeis arba išeis tik 50%. Na, bet kokiu atveju reikalai juda į priekį. Tas jau yra gerai. Na ir rytoj jau baigės karantinas. Bet vis tiek, kol COVID testo neturėsiu, tai kaip ir teoriškai negaliu išeiti iš namų. Tai baigsis mano geros dienos basinėlį. Nesimaudysiu savaitėm. Keliausiu su automobiliu. Ne, nustengsiu pasimaudyti, kiek pavyks. Kaip ir dviračiu. Keliauju dviračiu, visą laiką ieškai nakvynės ar tai prie upės ar prie ežero, kad nusipuškint. Nusiplautą prakaitėlį, tai taip ir bus su mašina. Stengsies kažkur geresniai vietoj nakvoti. Su mašina bus daugiau iššūkių. Mažesnis prieinamumas, labiau pastebimas. Bus kaip bus. Skalbė man rūbus, nes tiesą sakant, dar po atvykimo čionais buvo neskalbti su tais, kuriais skrido ten per tas dvi paras. Tai, paprakaitavau. Ne katinė. Katinė! Vienodai jam. Bet žinokit, taip karšta, kad pusvalandukas į rūbą išdžiuvė. Visiškai. Visiškai. Viniesi, ne? Jau norėjai čia. Prie kojų šiltų. Dar truputį tiek nesklandumai, tai atvažiavo šeimininkė sūnus, sakė, jisai pamiršo kodų generatorių. Ir nelabai suprato dėl to, kad reikia padaryti pavedimą, sakau. Nes sako, gal galima grinai sumokėti? Ne, sakau, reikia pavedimą per patį webą padaryti. Sako. Tai sako, aš iš namų padarysiu, tu matysiusk savo duomenis. Gerai, sako. Žodžiu, nes vis tiek šiandien reikia užsisakyti, nusipirkti tą testą, kad rytoj galėtų jį atvykti pas mane. Išbandysiu savo džemperiuką. Dar nesidėjau. O, kaip tik. Baggy B. Jau. Bum. Atkreipė dėmesį, kad čia nais yra kita mėnulio pusė. Priešinga. Nes Lietuvoje kita apšviesta. Ir taip pat čionais nėra grįžulo ratų. Ir jei neklystų dalykas, kai bus ir pietų Afrikoje, kaip ir Namibijoje, kai keliavom, kad tenais nėra šiaurinės žvaigždės. Tenais yra pietų kryžius. Kaip Čilėj, man atrodo, turėtų būti kaip ir irgi pietų kryžius. Jei neklystų. Kosminiai dalykai. Tai va, pabandysim dar vakare kažką pafilmuoti. Gerams vakaro, ačiū, kad buvot. Tikiuosi, rytoj padarys mano COVID testą. Čiau.